Mėly kolegos, mėly žiūrovai, grįžtame į spaudos konferencijos Lietuvos nacionalinėje Martyno Mažvydo bibliotekoje. Ir dabar paskutinėje šios dienos spaudos konferencijoje dalyvauja Darbo partijos atstovai. Į spaudos konferenciją atvyko sąrašo lyderis Vigilijus Jukna ir štabo vadovas Viktoras Fedorovas. Pradžiai jūsų įžanginiai žodžiai, vėliau bus metas žurnalistų klausimams. Labą dieną. Pirmiausia, noriu padėkoti visiems atėjusiam ir balsavusiam už Darbo partiją. Noriu pasveikinti Valentiną Bukauską, užtikrintai laimėjusi Telšiuose. Džiaugiamės to rezultatu. Darbo partija turės būsimajame Seime 10 mandatų, turės savo frakciją. Ir žinoma, panašu pagal visą situaciją šios dienos, kad dirbs opozicijoje. Ir stengsis įgyvendinti pagrindinius programinės nuostatas, tai yra stengsis išpildyti tos reikalai, atliepti rinkėjų poreikius ir tai, kas buvo rinkiminių laikotarpių pateikta programoje. Teiksime įstatymus, teiksime pataisas tam, kad būtų pagrindinės nuostatos iš investicijų, regioninės politikos paketo, verslo skatinimo, socialinės atskirties, skurdo mažinimo srities, švietimo, sveikatos apsaugos sistemos pertvarkos būtų įgyvendinta. Darbo partija dirbs konstruktyviai ir atsakingai teikdama būtent šitos įstatymus. Dėkoju. Reikime tuomet išsikė prie žurnalistų klausimų. Kas norėtų pradėti? Prašom, Reda. Reda Gilytė, LRT televizija. Sakykit, kokie jūs planuojate būti opozicija? Ar įmanoma jums visoms trims didesnėms partijoms, kurios esate Seime, kažkokiu būtų tartis? Ar vis tik kiekvieno opozicinė partija bandysit savo įstatymus? Kažkaip, kaip būsit? Ar labiau sutelksite bendram darbo į poziciją, ar kaip atskira politinė jėga? Ačiū. Darbo partijos programa iš tiesų stipriai skiriasi nuo kitų partijų. Tai yra pripažinta buvo ir geriausia programa. Ir atitinkamai šiandien vyksta įvairios konsultacijos. Ir dar apie tai kalbėti yra anksti. Be abejo, galutiniai sprendimai bus priimami Darbo partijos taryboje. Tai apie tai pranešime vėliau. Dėkui. Prašom, Janina. Taip. Konsultacijos. Ar konsultacijos vyksta su trim partijom, kurios valdančiai koalicijoje bus, ar su opozicija? O gal jūs būsite, yra Seime buvę tokių praktikų, kad nėra tarp valdančiųjų, bet jie aiškiai deklaruoja, kad remia valdančiųjų sprendimus. Ačiū. Na, kaip ir minėjau, taip, šiandien vyksta įvairios konsultacijos, bet vienareikšmiškai galiu pasakyti, kad Darbo partija visada rems tos sprendimus, kurie yra naudingi Lietuvos žmonėms ir Lietuvai. Kažko konkrečiau pasakyti apie konsultacijas, kokios jos vyksta ir jų rezultatus, šiandien tikrai dar negaliu. Bet ar galėtumėt pasakyti konkrečiau apie tą šešėlinį, ar kaip galėtumėt įvardinti valdančios koalicijos rėmėją? Nes, aš pasakiau šešėlinį, tiesiog šešėlinį narį valdančios koalicijos, nes yra buvę Seimuose tų istorijų, kad opozicinė frakcija aiškiai pasako, mes remiame valdančios koalicijos sprendimus. Ir tai yra atrama trapiai koalicijai, jeigu tokia būna. Ačiū. Taip, šiai dienai tikrai matome, kad ta valdančioji dauguma bus pakankamai trapi. Bet aš kaip ir minėjau, kad mes remsime visus sprendimus, kurie yra naudingi Lietuvos žmonėm ir Lietuvai. Prašau, Ramūnai. Ramūnas Jakubauskas, BNS naujienų agentūra. Norėjau paklausti, ar partijos lyderis Viktoras Uspaskichas jau išsityrė nuo koronaviruso? Sveiki, tai iš tikrųjų pirmininko sveikata, tai yra jo asmeninis dalykas, reiktų klausimus jam nukreipti, bet jisai jos atsakė jau penktadienį ir vakar tiesiog metrija yra kalbėjęs, kad greičiausiai šiandieną darysis tyrimą, jisai to neslėpia šito vietoje, taip kad, bet visi klausimai, kurie susiję su jo asmeninė sveikata, reikėtų, kad jūs asmeniškai kreiptumėtės į jį. Prašau, Dainora.
Tai noriu kalbėti naujienų agentūra Elta. Na, buvo kai kurie įvardinti galimi kandidatai naujoje vyriausybėje. Liberalų sąjūdis įvardėjo Simono Kairio kandidatūrą ekonomikos inovacijų ministro kėdėje, taip pat Simono Gentvilo kandidatūrą kaip aplinkos ministro. Ar jūs jau dabar galėtumėt pasakyti, na, kad kažkuris iš įvardintų kandidatų tenkintų jūsų lūkesčius? Na, dar per anksti apie tai sakyti, matomai dar bus daug diskusijų ir pačioj valdančiojoje daugumoje, kuri susiformuoja. Tai atitinkamai dar per anksti apie tai kalbėti, diskutuosime ir mes ir partijoje, ir kaip minėjau, pas mus partijoje visi sprendimai priimami taryboje, bet šiai dienai dar negalėčiau atsakyti dėl konkrečių kandidatūrų, nes dar tikrai mes nežinome visko. Ir apskritai, turbūt darbo partija visus rinkiminės kampanijos metu laikėsi ne tokios personalijų klausimo, o programinio klausimo. Jūsų minėti kandidatai šiandieną mes nežinom, nei ką jie bandys įtraukti vyriausybės programą, nei ką jie siūlo. Tai yra tik pavardės. Darbo partija yra labai svarbu programa. Prašom. Giedrė Montvilaitė, savaitraštis Lietuvos sveikata. Noriu paklausti, ar manote, kad dabartinės priemonės, kurių buvo imtasi kovoje su pandemija, yra tinkamos? Ir kaip jūs siūlytumėt toliau kovoti su šia pandemija? Taip pat noriu paklausti, kokie jūsų partijos išsikelti prioritetai būtent sveikatos apsaugos srityje? Jeigu kalbant apie sveikatos apsaugos sistemą, tai svarbiausi prioritetai mūsų programoje ir mūsų įsikelti yra tai, kad visi žmonės galėtų gauti kokybiškas ir savalaikės medicininės paslaugas, nepriklausomai nuo to, kur jie gyvena. Nes iš tiesų matėme situaciją, kai nuo kovo 16 dienos Lietuvoje liko praktiškai viena liga. Kitų lygų neliko, o kaip rodo statistika, vis dėlto kraujagyslių lygos, navikiniai susirgymai yra pirmoje ir antroje vietoje pagal mirčių atvejus ir taip toliau. Tai atitinkamai, kaip minėjau, labai svarbu užtikrinti kokybišką paslaugų teikimą ir svarbiausiai savalaikį. Kalbant apie šios dienos situaciją, na, mes matome tos skaičius labai didėjančius. Tai rodo, kad vis dėlto nėra tinkamai valdoma ta situacija. Ką reikėtų ir kaip daryti, tai be abejo pirmiausia, tai turėtų tarti žodį specialistai, profesionalai tos srities ir ta situacija turėtų būti valdoma efektyviau, nes skaičiai iš tiesų didėja labai labai greitai. Prašau, Ramonai. Kokių komitetų Seime siektumėte? Vadovavimo, kalbu apie vadovavimą. Na, šiandien irgi dar diskutuojame apie tai, dar, kaip sakiau, vyksta konsultacijos ir matomai artimiausių metų mes galėsime jum pranešti, kokiu komitetu pagrinde sieksime. Bet šiandien, kaip minėjau, konsultacijos vyksta ir matysis, kaip viskas susidėlios. Su kuo konsultuojatės? Konsultuojame su visom jėgom. Prašau, Janina. Aš norėjau grįžti prie pandemijos. Tai kaip jūs, gal tada ponui Fiodorovai, kaip jūs įsivaizduojate pandemijos valdymą, jeigu sveikata kiekvieno asmeninis reikalas, nes ypač pandemijos atveju tai čia buvo kitaip. Ir ar galvojate, kad tiesiog kažkoks asmuo, na, šiuo atveju jūsų lyderis, ponas Uspaskichas, nu, gali kažkaip kitaip elgtis pandemijos atveju? Ačiū. Tai iš tikrųjų aš ir laikausi tos nuomonės, kad savo sveikatos būklę turiu komentuoti kiekvienas asmeniškai. Mes nesame įpareigoti, įgalioti komentuoti pirmininko sveikatos klausimų, tai yra atsakymas dėl asmeninio dalyko. Taip kaip pirmininkas mūsų pasielgė šitoje savo situacijoje, jisai save izoliavo kelias savaitės, jūs tai matote tik tais per televizorių bendraujant ir visą kitą. Tai manau, kad padarė asmeniškai viską, kad įvertino visas rizikas ir visą kitą. O dėl valdymo taip, medicininių sveikatos priežiūros apskritai paslaugų prieinamumas yra esminis klausimas. Ir čia kalba ir tiek apie covidinius susirgymus, tiek apie kitas ligas, nes patekti į medicinos įstaigas nėra taip paprasta, arba įsitirti nėra taip paprasta. Reikia kai kuriems netgi meluoti, kad turėjo kažkokį tai kontaktą arba ten jaučiasi prastai, turėtų būti viskas kur kas paprasčiau. Tai dėl valdymo, čia jau ne asmeninis klausimas, čia yra jau visos valstybės klausimas turėtų būti.
Prašau. Jūsų partijos vadovas vis, na, kelis kartus susiminė, kad būtų nieko prieš jungtis prie galbūt net dešiniosios, būtent koalicijos, kuri dabar ir yra. Ar nėra šiek tiek apmaudų partija, kad būtent jūsų partija nebuvo pakviesta jungtis prie dabar formuojamos valdančiosios daugumos? Ne, aš manau, jokio apmaudo nėra. Mes džiaugiamės tais rezultatais, kuriuos turime. Ir kaip minėjau, esame pasirengę konstruktyviam darbui įgyvendinant savo programą. Dėkoju, matau, kolegos daugiau klausimų neturi, tai ačiū darbo partijos atstovams, ačiū kolegom žurnalistams, ačiū žiūrovams ir linkiu gražios dienos.